ką daryti, jei netikėtai išnaudojai paskutinę savo gyvybę? 9 gyvybės, man jų per mažai. Turim programą ypatingiam atvejam. 9 gyvybės skirtingų gyvūnų pavidalų. Audrius Bružas katino Beketo vaidmenyje filme Visai šeimai. 10 katino gyvenimų. Rugsėjo 22 dieną visuose Forum Cinemas. Pamatykite šį filmą pirmieji ir kartu prisidėkite prie paramos ir labdaros fondo Mamų Unija. Nes tikras gerumas yra kasdienis. Bilietai jau prekyboje.